Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Kad paryškinti ritmą, jeigu norėsite dešinę ranką, mes galime šiek tiek groti stakatą. Užgavus garsą, iškart pastatom pirštus ir užgesinam. Apie šitą grojimo būdą. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Yra smulkesnis video. Kanalę galite pasižiūrėti, bet priminsiu, užgaunam nykštį, pastatom, styga neskamba, užgaunam pirmas trys stygas, pirštus pastatom, užgesinam, neskamba ir vėl. Šiek tiek sunkesnė technika, jeigu jums bus sunkiau gesinti, nes paprastai taip yra su nykščiu, galite gesinti tik tai tris pirštus, yra lengviau. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.